Labadiena, gerbiami sveikatos teisės instituto kanalų žiūrovai. Nors vasara, tačiau pastarosiomis dienomis pasirodė gąsdinimų apie naujas koronaviruso atmainas ir kažkokį naują virusą, nuo kurio mirtingumas gali siekti 25-50%. Lygų kontrolės centro direktorius Redfieldas konstatavo, kad jis nebejoja, kad tikrai bus pandemija, kad bus nauja pandemija, kurią tikėtina, kad sukels H5N1 paukščių gripo virusas. Tik tai klausimas, kada ir kokiu mastu. Prasčiausia padėtis amerikiečių galvijų fermose. Židiniai jau pusėje valstijų per mėnesį protrūkių skaičius išaugo 3 kartus. Šis virusas būdingas daugeliui migruojančių paukščių, todėl gali labai greitai išplisti po visą pasaulį. Suprantama, adekvatus žmonės į įprastinės žiniasklaidos pranešimus seniai nebežiūri rimtai. Aš irgi rimtai nebežiūriu. Tačiau prieš kelias savaitės įspėjimą išplatino garsus Belgijos profesorius Gert van den Bosch. Tas pats, kuris 2021 metais įspėjo apie pavojus, susijusius su masinė vakcinacija infekcijos plitimo įkarštyje. Tada jisai sakė, kad taip darant, situacija tik pablogės, kils nauja banga, dar didesnė. Prisiminkime, kaip buvo. Po pirmosios bangos, kurią sukėlė virusas, kilęs matyti iš Wuhano laboratorijos ir masinės vakcinacijos tos bangos metu, kilo nauja banga, delta banga, dar didesnė. Masiškai vakcinuojant delta bangos metu kilo omikron banga. Žmonės toliau nebetikėjo tą vakcinaciją, ji kaip ir užstrigo, tačiau bangos kyla ir kyla. Sunku patikėti, kad iki šiol yra žmonių, kurie nesupranta, kad profesorius Gert van den Bosch buvo teisus tada. Jie ignoruoja jį ir dabar. Aš nesuprantu, kodėl tokia nedidelė visuomenės dalis domisi tikruoju mokslu ir klausosi niekalų sklindančių per įprastinės žiniasklaidos priemonės. Nuo savęs pridėsiu. Mano giliu įsitikinimu, masinė vakcinacija koronaviruso plitimo įkarštyje eksperimentiniais preparatais buvo didžiausias 21 amžiaus nusikaltimas prieš žmoniją, kuris anksčiau ar vėliau bus pasmerktas. Suprantu, kad pagal 2021 metų pradžioje turėtus duomenis buvo pateisinami pavojai susiję su ribotų rizikos grupių skiepijimu. Bet masinė vakcinacija eksperimentiniais preparatais, neturint galutinių klinikinių tyrimų duomenų ir nesuprantant, kas tenai buvo tyriamas, yra niekuo nepateisinama. Būtent šis momentas buvo man lemiamas asmeniškai, kai aš priėmiau sprendimą niekada nesiskiepyti šitais preparatais. Būtent 2021 metai buvo tie metai, kai aš suabejojau ne tik koronaviruso vakcinomis, bet vakcinomis apskritai ir pradėjau jomis žymiai daugiau domėtis negu anksčiau. Dabar apie kitą mokslininką, dr. Philip Macmillan. Jis 2020 metų balandį paskelbė autoimuninių sutrikimų po COVID ligos teoriją. Ši teorija su kaupu pasitvirtino. Taigi Philip Macmillan sako, kad mažai ką galima padėti žmonėms, nesuprantant, kas vyksta ir neturint gydymo protokolų. Profesorius Gert van den Bosch sako, kad būtent dabar labai smarkiai vakcinuotose populiacijose COVID-19 pereina iš lėtinės fazės į ūminę, tai yra sunkios ligos sustiprėjimą. Dėl to galima tikėtis mirčių pagausėjimo. Ateina atmaina po atmainos, jos vis labiau užkrečiamos. Kai kas galvoja, kad tai normalu, kad tai būdavo, ne, taip nebūdavo. Tai nėra normalu. Kiekvieną rudenį ar žiemą ateindavo nauja gripo viruso atmaina, bet tai būdavo nauja atmaina
o ne atmaina po atmainos. Pažiūrėkime į publikaciją The Lancet. Viena atmaina, kita dar labiau užkrečiamesnė, dar labiau užkrečiamesnė, dar labiau užkrečiamesnė. Užkrečiamumui didėjant daugėja gyvūnų rezervuarų, nes gyvūnus apkrečia žmonės. Tai tarsi atvirkštinė zoonozė. Anot Gert van den Bosch, būsimos problemos vargu ar bus cunami. Didžiulė banga, kuri pasiekusi seklumą lūštą. Tai bus panašiau į lėtai ateinančią bangą, kuri neatslūksta. Įsivaizduokime, stovime vandenyno pakrantėje, ateina bangelė, atrodo nepavojinga, o ji kyla, kyla, kyla. Ir kai suprantame, kad yra pavojus, jau būna vėlu. Šitie virusai slopina interferoną, kuris būtinas kovai su virusais. Dėl to daugėja koinfekcijų. Žmogus vienu metu infekuojamas koronaviruso ir gripo viruso. Prisiminkime, kas buvo prieš keletą metų. Tyriamas vienas virusas, aišku, visada nustatoma viena infekcija, ta, kurios ieškom. Mane visada stebino, kai nustato diagnozę iš vieno testo. Viskas, tau teigiamas testas, reiškia tau koronavirusas. Bet žmogus turi daugybę virusų. Galbūt jisai tuo metu turėjo 10 ir nežinia, kuris nulėtė problemas. Čia mes visą laiką turėjome COVID pacientus ir skelbėme apie fantastinius skaičius mirčių nuo COVID, nurašydami tam koronavirusui daugybę įvairiausių problemų. Taigi, plintant virusui tarp gyvūnų, tarp žmonių, kyla pavojus ne tik žmonių populiacijai, bet ir gyvūnų. O problema yra žmonės, kurie neturi tinkamo imuniteto, nes su tomis kvailomis COVID vakcinomis vadinamomis sufokusavome imunitetą į tuos variantus, kurie buvo komerciškai patrauklūs. Ir dabar iškrypęs imunitetas nėra pajėgus tinkamai kovoti su naujais variantais. Mesgi net prisimename visokių matematikų pasvaičiajimus, kad antikūnų kokybės trūkumą kompensuosime jų kiekybę. Dabar nerima kelia tai, kad gamta gali rasti sprendimą. Tas sprendimas gali būti nepalankus žmonijai. Profesorius Gert van den Bosch teigia, kad sveikiems nevakcinuotiems žmonėms jokio pavojaus nekyla. Gydytojas Philip McMillan sako, kad sveikiems nevakcinuotiems žmonėms pavojus irgi kyla, tik žymiai mažesnis. Dabar galima tikėtis tokios ligos eigos, kai žmogus serga labai lengvai, o po kelių savaičių ateina su neįprastais, sunkiais simptomais, dažnai tai būna neurologiniai sutrikimai. Daktaras Philip McMillan sako, kad turi daug tokių pacientų. Kai jam sunku susigaudyti, kada buvo ligos prodromas. Taigi, turime vis naują ir naują atmainą. Atmainos nesustoja. Problemos yra neišvengiamos, tik nėra aišku, kokio masto jos bus. Mokslo visuomenė turi negazdinti žmonių, bet ieškoti sprendimų. Ir nedaryti kvailysčių, kuriomis buvo imituojama kova su koronavirusu nuo pat 2020-ųjų. Ačiū uždėmesi. Kiekvieno agitatoriaus prieš skiepus paklausčiau, ar tu nori, kad daugiau žmonių mirtų? Tikiu mokslu. Aš jau pasiskiepijau. Skiepas tai vienintelis kelias į normalų gyvenimą. Todėl kviečiu. Skiepkimės. Bet jis už laisvę keliauti, bendrauti ir pagaliau apkabinti artimuosius. Aš už laisvę nuo kvailybių. Saugokime save ir savo artimuosius.